Sibet lažybos, lošimo automatai, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangų žiūrovai, aš esu Rokas Pakėnas, jūsų ekranas yra laida Pick and Rollas. Šį kartą kitame laido gale turime krepšininką, kuris dar prieš 5 metus rungtyniavo Prancūzijos trečioje lygoje, dabar yra labai solidus krepšininkas VTB jungtinėje lygoje. Krepšinio pasaulio žmonės sako, kad lubos dar nepasiektos ir galbūt Europos taurė, gal kažkada ir Eurolyga. Tai yra Eigirdas Žukauskas. Sveikas, Eigirdai. Labas, labas, Rokai. Norėjau teletiltų susijungti su Eigirdu Žukausku, žiūri, kad sėdi turnikė šengėlėje priešais mane. Ar nesigirdėjęs tokio palyginimo niekad? Žinok, esu girdėjęs, porą kartų yra tekę, jo, porą kartų. Šiaip ir pagal išvaizdą, bet ir žaidimo stilius nėra labai jau tolimas, nemanai? Ne lygis, o stilius. Kažkiek stilius gal yra šiokių tokių panašumų gal galima rasti. Mhm. Šiandien su Eigirdu pasišnekėsime apie jo pakankamai staigų iškilimą, man akimis super late bloomeris, nežinau, pats sutinki, kad esi super late bloomeris. Iš dalies, manau, tikrai sutikčiau su to, kad vėliau iššoviu negu įprasta. Uh-huh. Apie Prancūziją pasikalbėsim, Prienus, šiek tiek Bolus, Permė ir kas toliau. Uh-huh. Įvedant į kontekstą žiūrovus, tai Eigirdas Žukauskas šiuo metu 29 metai, 2,4 cm ūgis, lengvas krašto palėjas, nežaidė 4 numerių šį sezoną, ne? Tik trečių. Nu, iš tikrųjų, sezono gale realiai tik trečių, o sezono pradžio būdavo ir trečių, ir ketvirtų, kaip jau trenės nuspręsdavo ten ir. Ar turi mėgstamesnę poziciją, ar turi poziciją, kurioje jautiesi geriau? Iš tikrųjų, sunku pasakyti, nuo varžovo priklauso, mes jau ten irgi dėliodavomės prieš varžybas, kur kas parankiau, kad mane išnaudoti, jeigu nori greitesnio penketo, tada mane stumdo į ketvirtą, jeigu norim turėti ūgio po krepšių, būdų trečių, nu, savi pliusai, savi minusai, iš tikrųjų, va, taip ir dėliodavomės. Okay. Treneris prasdavo. Treneris Kazys Maksvytis, pastarosius dviejus sezonus. Šiaip įvedant dar tą kontekstą, paminėsiu statistiką, naudingiausias Permės žaidėjas VTB jungtiniai lygui 12,2 taško. Šiaip elitinis pataikymas 54% dvitaškis, beveik 44% tritaškis, 89% baudų metimai, 5 atkovoti kamuoliai pusantro asisto, beveik stylas ir 14 naudingumo balų. Šiaip solidi karjeros sezonas, taip jie girdai, gali užtvirtinti. Karjeros sezonas, taip. Okay. Tai kaip leidi vasarą? Pradėkime nuo tokių soft klausimų. Visi pamini tavo superinę darbo etiką ir sakė, Eigirdas neturi laisvų dienų, grįžo ir dirba iš karto. Čia teisybė, pasilisėti nespėjai? Nu, kaip, spėjau šiek tiek pasilisėti, bet nu, tas polisis toks vis tiek. Nenori visiškai atitrūkti nuo to krepšinio, aišku, ten gal kamuolį lėti mažiau, bet tą pačią fizinę formą kažkiek palaikai, ten minimaliai, tai tos svareliai buvo 2 savaitės, kai kūną įdaviau daugiau palsisėti, o po to jau pradėjau realiai vėl stiprinti kojas, sakykime, ten tai tokie mini dalykai, kojas, čiurnos, blauzdos, ten dubens rytis, koras visas. Ir nuo to pradedi po truputį ir važiuoji vis toliau ir, mhm, ir didini krūvį. Tai mėnesį laiko jau šitaip, ne, dirbi? Nu, dirbu realiai, kai grįžau iš Rusijos ir nuo kitos savaitės pradėjau sportuoti. Uhum. Kur sportuoji? Tu šiaip kilęs iš Radviliškio, bet tave jau galim laikyti kaip ir vilniečių, tu jau Vilniuje gyvenantis žmogus. Jo, aš šiaip visą laik vasaras leidžiu Vilniuje ir turiu čia savo, sakykim, galim jau vadinti asmeninis treneris, tai treniruoklių salėj, sakykim, ten už fizinį rengimą atsakingas Mantas Jūsis, o krepšinio salėj dirbu su Vytautu Zapavisku. Ar Mantas Jūsis netreniruoja Leknos sunų abiejų, čia tas pats treneris? Taip, tas pats treneris. Jie dirba su Aleknos sunum. Pakankamai geri rezultatai pasutinu metu jų. Tai. Jo, ten, nu, ten auga jau labai rimti veikėjai. Ten, jo, rimti veikėjai, aš irgi sakau. Mes susitinkam treniruoklių salėje su jais, tai duomenis labai solidus. Kaip tokio amžiaus jaunuolio, įspūdingai sakyčiau. Tai oras karštas, tu gal Vingio parke sportuoji, kur tave galima rasti? Visai, iš tikrųjų sportuojam pas trenerį, treniruoklių salėje, dirbam Vingio parko stadione, Vingio parko estradai, treneris sudėliuos planą, mes tiesiog laikomės jo ir va, kiekvieną dieną, kiekvieną savaitę, ten susidėliuom 2 savaitės taip, po to 2 savaitės taip ir viskas stengiamės įvykdyti, ką suplanavę. Rutina kokia, kiek tu sportuoji dabar off-season metu, 2 kartus, sakai, per dieną, po kiek čia valandų? Nu, realiai ryte sportuojam,
valandą 15 gal saliai, tada vakare pusantros dvi fizinis rengimas, antradienis lygiai tas pats, krepšinio salė treniruokliai ar laukas, sakykime, fizinis rengimas, tada trečiadienį turim nuo fizinio rengimo laisvą vakarą, bet sportuom ryte, tada ketvirtadienis vėl dvi ir penktadienis sportuom penktadienį ryte patys. Čia su kolegom dirbam Svarnu Veručka, Osvaldas Olisevičius pasijungi irgi. Mhm. Tai mes daugiau trys, Donatas Abeckis irgi va dabar nesinai prisijungi, tai mes keturiesi stengiamės taip rytais į krepšinio salę kartu vaikštum pas Vytautą Zapalskį, o vakare jau pas visus fizinio rengimo trenerių. Savaitgalį off. Realiai. Okay. Nu, šeštanį rytas, jeigu žinori šeštanį rytą, dažniausiai būna laisvė. Ok, tai tavo darbo etika pavyzdinė, visi tą patį akcentuoja, iš kur, kas įskiepijo darbo etiką? Įskiepijo galbūt čia nuo jaunesnio amžiaus, kai aš atvažiavau į Vilnių 16, kai čia buvo pirmitė žingsniai tokio, kaip nuo perėjimas nuo hobio į jau tą krepšinį, kai jau tu pradėjai rimtai į viską žiūrėti. Tai man tas gan anksti atėjo, nežinau, taip. Gal pats tas darbas taip vasarom, kad jau pasibaigė sezonas ir tu ten daug netostagavai ir iškart pradedi dirbti, gal atėjo taip apie 20-21, kažkur buvo jau stabiliai iškart atėjo, ok, savaitė ten pailsi dvi, maksiu čia. Ir davai važiuojam, reikia dirbti, reikia tobulėti kažkiek judėti priekį ir stiprinti savo silpnąsias pusės, kūną, kas be ko ir judėti priekį, tai čia sakau. Tai gal pamatai, čia kokie tėvukai padėjo? Visą laiką buvo tas momentas, ar čia pasikeitė, išvažiavus į Vilnių, kai atsirado savarankiškas gyvenimas? Išvažiavus gal į Vilnių, jo, tas atsirado savarankiškas gyvenimas ir tada, sakau, buvo toksai buvęs krepšininkas, dabar mano krepšinio agentas Klemensas Patijūnas, jis man daug iš tikrųjų tą pradžią visą davė, kaip sportuot, kaip pasižiūrėti save, didelę įtaką padarė vat, tam tokiam, kaip pasakyti, profesionalumui. Uhum. Kas be ko ir Gintautas Regina, kur aš atvažiau pas tą trenerį, kur buvo visą laiką griežta disciplina ir jis prižiūrėdavo mūsų realiai. Tiesiog viskas taip sutapo, kad va susitėliojo ir nu, tas liko galvoje ir nu, tiesiog uhum. Iki pačio išliko. Jo, aš tai pradžioje palyginau su Tarnykė Šengelėje, palyginimu šį podcastą bus ir daugiau. Kalbėjau su Adu Iškevičiumi, jis sakė, kad su tokiu stipriu krepšininku, fiziškai tvirtu krepšininku, jis nėra žaidęs, net įskaitant Lietuvos rinktinę, jis labai pavaržė tavo tvirtumą, jis net pavadino lietuviškoje Lebronu Jamesu, šiaip labai atrodo tvirtas vyras, nežinau, galėtum vaidinti spartėti kokį 300 filmą, jeigu to norėtum. Čia genai, iš kur atėjo tas momentas, kad toks esi 2-3 ūgis, labai tvirtas vyras, iš ko perėmė? Mamos tėčio. Sportininkų šeimoje nebuvo? Ne, sportininkų šeimoje nebuvo ir kas mane žino iš jaunesnio amžiaus, žino, koks aš buvau 15, 16, 17. Buvau iš tikrųjų ir mažas, ir labai lieknas kūdas, galim sakyti, kaip mėgstam sakyti, mes lietuviai. Mhm. Tai tas tiesiog, nu, tas mano gal vėlyvas brendimas ir kas be ko, nu, darbas vasarom. Aš nemanau, kad būčiau toks, koks esu, jeigu nebūčiau įdėjęs vasarom darbo. Važiavęs, buvau 3 kartus važiavau į Ameriką, dirbti su fizinio rengimo treneriu 3 vasaras ir tas, kas be ko davė tą tokią kaip formą, tą kūno formą, sakykime. Freimą, angliškai kalbant. Jo, tą tokį, va, tai grinai tiesiog va, darbas, aš sakau, kas mane žino, koks buvau 16-17, tai dabar koks esu, tai visi tikrai pagalvo, nu, čia subrendai, oho, čia kaip tas. Tai čia kokių špinatų gal užvalgiai, nes aš irgi domėjausi, kad buvo įžaidėjęs, buvo lieknas kūdas, žemas palygint, kada tas įvyko šuolis ir kiek priaugai per kokį trumpą laiką tų centimetrų? Nu, aš kiek pamenu, man sakau, 16 metų aš atvažiavęs į Vilnių, dar aš buvau 1,73 m, gal 4 ir gal svėriau ten 54, nu super, ten jau lieknas. Jo. Vaikutis. Jo, tai, jo, nu kai vaikas, grinai, buvo 16, bet man atrodo, yra iki 13 kokių metų. Ir čia tas viskas pasikeitė per metus laiko? Kai... Ir realiai, nu taip sakau, vat, aš dar sakau, 17-18, gal va, pradėjau taip stieptis daugiau. Ir va, 19 buvo apie 1,95 m, gal kažkas tokio, 20 iki 2 metrų, dar 20 metų, šiandien kelis centimetrus iki tų, va, 2 metrų 4
realų, sakykime, tai mes skaitome. Labai vėlyvas amžius priaugo. Mes mokyklai turėdavom, žinai, tokių klasiokų, kurie kai 14-15 metų per vasarą susitinkė, ten būna pridėję plus 10, žiūri virš ir nustebęs, bet kai pičas prideda nuo 16 iki 19, tai jau retas dalykas. Tai nėra toks dažnas momentas. Taigi, Eigirdai, nu šiaip su Adu Juškevičium šnekėjau nemažai apie tave, žinau, kad mėgsti pusryčiam kiaušinienę, kad pietaujate Permėje Partizan kavinėje, restorane, ribajus eina pietums, baršiai, nežinau, desertą paminėjo, bet jau iškrito pavadinimą. Adas Juškevičius, tavo geras bičiulis jau patavo, taip per pastaruosius dviejus metus? Nu vis tiek 2 metai komandai mes ten realiai visą laisvą laiką leidžiam kartu treniruotis, dar plus dabar, kai buvo problemų atvažiuoti šeimoms, visą tą pusmetį, tik po naujų metų galėjo atvažiuoti šeimos, tai realiai mes pusę metų kartu visur ir visada realiai tik mėgam skirtingose namuose. Šitą laiką leidžiam per pusryčius, susitinkam treniruotėse, po treniruotės susitinkam prieš treniruotę, vėl susitinkam kavos, išgeriam į treniruotę, po treniruotės dar pavakariniam, kažkur dar kažkur pasėdėm. Uhum. Realiai visą dieną sado, tačiau mes per 2 metus jau realiai daug apie vienas kitą sužinojom ir tiesiog sakau jau tikrai, čia susigyveno su vienas su kitu. Čia kaip skaičiau citatą, žiūri tu futbolo čempionatą, kiek nors sėkiu, kas vyksta? Taip, sėkiu, įdomu futbolo. Kaip Giorgio Chiellini sakė Italijos rinktinės centerbackas apie savo porininką Leonardo Bonucci, kad aš jį geriau pažįstu per tiek metų, negu jo žmona jį žino, tai pas jūs irgi tas momentas galbūt atsiras, čia toje trečias sezonas bus kartu. Tai, jau į tą pusę judam, į tą pusę. Ką aš norėjau to pasakyti, tavo ta kreivė, ilgas karjeros kelias ir dar galiu supažindinti klausytojus, prasidėjo nuo Anykščių Puntuko NKL, Vilniaus Statyba, Radviliškis, Šiauliai, Mažeikiai, Šiauliai, Alitus, Mažeikiai vėl ir tada trečioji Prancūzijos lyga prieš 5 metus, kai buvo tau 24 metai. Ir aš galvoju, kaip tu ten atsidūrėjai, kokie keliai nuvedai trečią Prancūzijos lygą ir kai tu žaidi trečioji Prancūzijos lygoj, tikėjimas yra, kad tu dar gali pasiekti kažką krepšinėje? Ar tai toks jau situacija, kai tiesiog važiuoji užsidirbti pinigų kažkokių? Nu, ta situacija, kaip aš išvažiavau į Prancūziją, tai prieš tai buvo sezonas Mažeikiuose. Ir tą sezoną ten buvo, sakau, sunki pradžia, nes man buvo problemų su nugara. Turėjau nugaros išvaržą. Ir realiai tą pusę metų, nuo pat sezono pradžios iki naujųjų metų, aš ten su jie tikrai daug kankinaus. Man kaip jaunam žaidėjui čia buvo stresas, o čia nugaros išvarža, kas čia toliau. Čia kai kurie žaidėjai iš vis baigė po tos išvaržos, ten, nu, sakau, tokių minčių visokių buvo ir atrodo ir gydais ir nori žaist, bet tą žaidį ir tas nesijauti nesavas, tiesiog jau tiesiog, ir sakau, vat, pusę metų atrodo tempiau, kol galiausiai, sakau, po naujų metų jau gavau signalų į nugarą, kad jau reikia stabdyti. Sakau, tada 2 mėnesius nežaidžiau, kol galiausiai Mažeikiai mane paleido kovo mėnesį, kovo pradžiui, kiek pamenu. Uh-huh. Ir jo, ir tada, sakau, gydžiau tą nugarą, išvažiavau Ameriką, sustiprinau nugarą, susitvarkiau visus tos reikalus dėl to ir naujo sezono jau jaučiau sveikas. Grįžau Lietuvą po Amerikos, tada buvau sezono pradžioje Lietuvos Dzūkijoje, ten buvo treniruočio stovyklas, jis priėmė mane pasportuoti, tuometinis dar treneris Urlepas. Uh-huh. Tenais praleidau gal porą savaičių, kol iš agento gavau žinę, kad Redžio Emilija tuo metu dar ten žaidė Kaukienas ir Lavrinovičius. Pasikvietė Italijos klubas. Taip. Ir išvažiavau tenais ir tenais, sakau, praleidau gal 3 savaites, sulošėm ten keletą draugiškų varžybų. Ir treniruotės metu vėl gau traumą, kur kojas, kur achilas ir blauzda jungiasi, man ten buvo plyšimas. Ir ten vėl ir viskas nusikėlė, grįžau į Lietuvą, gydžiausi, sezonas prasideda, aš dar tik tais gydausi. Sakau, baigiau gal su tuo traumą atvarkytis lapkričio gale, kažkas tokio, lapkričio galbūt vidury. Ir tada jau visas komandos įsirinkusios sudėtis ir jau sudėtinga kažkur taip įlyst. Ir tą laiką taip tempiai, nežinau, bet kur lys nenorėjau, o po to ir tie paskutiniai variantai visinarė, kur realiai galėjai dar įeiti Lietuvoje LKL kažkur. Uh-huh. Ir sakau, tiesiog jau paskutinis buvo per kalėdas, jau galvoju, ar čia dar šį sezoną žais ar ne, jau sakau, buvo mintis
važiuoju bet kur tik tai žaisti. Ir atėjo Prancūzijos pasiūlymas, taip. Ir atėjo Prancūzijos pasiūlymas ir aš jau sakau, arba tenais, arba jau nežinau, arba šį sezoną nežinau, ar žaisi ar ne. Ir tiesiog sakau, važiavau į tą Prancūzijos trečią lygą, į Bordeaux miestą, į Bordeaux komandą ir tiesiog nežinau, džiaugiausi, kad vėl žaidžiu, iš tikrųjų, nes buvo didelis tarpas nežaidus, beveik metai laiko. Tai važiavau ir sakau, dar daug man nemastei tuo metu. Ar aš klystu, ar tavo treneris buvo Tomo Mahoričius Prancūzijoje? Taip, taip, nu čia buvo viena iš priežasčių, kad važiuotvo pas trenerį, kuris turi sukaupęs bagažą, sakykim, tų žinių, kažkokį irgi atsidūręs, nežinau, Prancūzijos trečiojo lygoje taip atrodo irgi keista, kad jis atsidūrė, bet tokia buvo situacija ir, nu, reikėjo bandyti imtą. Jisai prieš 15 metų su Vilniaus rytu laimėjo Europos taurę. Pirmąją Europos taurę laimėjo. Beros. Dabar gerai nepamenu, bet... Šarleroi mieste, jei neklystu. Vėliau buvo atleistas dėl nevanugaro skausmų, tuomet Vainauskas argumentavo. Pasišnekėjot su Tomu Mahoričiumi apie jo laiką Vilniuje? Koks jūsų santykis su šito slovėnų treneriu? Šiaip labai geras buvo santykis su treneriu. Aišku, tos Vilniaus laikus jis prisimena gerai, tą galą taip nefišuoja jisai, kad čia nesėkmingai baigėsi, bet realiai tą laiką tikrai gerai atsimena jisai. Ir geri buvo su jo santykiai, tikrai geri su jo. Mes ir po to dar palaikėm kurį laiką, sakau, su jo. Tai kaip sekėsi toj Prancūzijos trečioj lygoj? Jūs matau, kad iššokot į antrą, jūs laimėjote trečią lygą, taip? Kaip tavo asmeniškai sezonas? Tais, kaip aš nuvažiavau tenais į gynėjo vietą. Bet taip gavosi, kad nuvažiavus per pirmą savaitę gavo du didžiausi žmonės traumas. Ir aš buvau trečias aukščiausias žmogus komandai. Tai mane natūraliai persumė į trečią, ketvirtą. Nu ir tiesiog sakau, aišku, iš to gynėjo perėjus į trečią, ketvirtą pranašumą turi. Jo. Tai man tas laikas ten asmeniškai buvo sėkmingas. Ten, sakau, tos pusę metų tiesiog džiaugiaisi, kad vėl žaidė ir, va, sakau, norėjai tik išnaudoti kiekvieną tą laiką, kai esi ir niekad nebuvo ten tų minčių, kad čia trečia lyga, čia jau viskas. Neturėjau tokių minčių. Tiesiog žinau, kad va, jeigu čia atvažiau, reikia įrodyti, kad nesi trečios lygos žaidėjas, o esi geresnis nei trečios lygos žaidėjas, tik reikia tą įrodyti aikščiau, o ne šnekom ir kažkaip. Nu, tas momentas, kad tu ūktelėjai stipriai, atletiškumas išsivystė pakankamai greitai ir kad pozicija tavo keitėsi per metus, tai turėjo būti tau pliusas, jeigu tu augai kaip žaidėjas, tu buvai treniruotas ir mintimis ir kūnu kaip žaidėjas, metimą turi gerą ir tu dabar ūktelėjai ir tapai trečiu, ketvirtu numeriu, tie skilsai niekur nedingo iš jaunystės ir tai yra tavo pranašumas dabartiniam krepšinėje, kaip aš suprantu, ar ne? Nu taip, tas tikrai prisideda prie tas, kaip pasakyti, skilai, tas mąstymas gynėjo, kai buvau jaunesniam amžiui, iki dabar man tas padeda, manau. Tai dveji metai Prancūzijoje ir tada grįžimas į Lietuvą, sutartis su Prienais. Ir tai buvo tavo mąstymas, kad reikia jau grįžti ir parodyti save jau kaip kitokį žaidėją Lietuvos rinkoje, kažkokią pasidaryti statistiką, parodyti žaidimą ir jau tai kaip tarpinė stotelė į platesnius vandenis. Kaip tu žiūrėjai į tą sprendimą pasirašyti kontraktą su Prienais? Iš tikrųjų, va tada, va pasakau, po trečios Prancūzijos lygos persikėliau į antrą ir tas krepšinis tuo antrojo lygoje ir tas sezonas antrojo lygoje Prancūzijos ten yra, nu, tikrai, kas ten žaidė, tai tikrai žino, kad krepšinis yra atletiškas, greitas ir lyginant su LKL-u, greičio prasme, atletiškumo prasme, Prancūzijos lyga yra atletiškesnė ir greitesnė. Antra lyga. Prasme, taip, antra lyga. O, sakykime, ten, aišku, tas size'as, tas taip vadinamas pranašumas jau LKL, kas be ko komandos ir biudžetas yra didesnis LKL komandų, bet man grįžus, sakau, į Prienus, tas, kai buvo, tiesiog nu norėjai vėl grįžti tą Lietuvos, kaip sakant, rinką, sakykime, Lietuvos krepšinį ir pasižiūrėt, kokiam stovėsi. Ir su Prienus, aišku, tas sezonas Prienuose buvo labai toks keistas, įdomus, savotiškai jo. Ir nu, gavosi kaip gavosi, sakau, tas sezonas toks iš dalies. Vienoks, sakau, pusę sezono vienokio, pusę sezono kitokio labai.
Aš tave buvau matęs į rankailę keletą kartų, gal aš klystu, bet man atrodo, kad esi su mano neblogu bičiuliu Dariu Marcinkevičium žaidęs, gal Mažeikiuose, gal Radviliškyje, gal ir esi taip ir aš... Buvom statyboj, yra Anykščiuose su juo žaidėm. Jo, aš važiuodavau kartais pažiūrėti, kaip jam sekasi, matydavau tave, bet naujomis akimis tave pamačiau Prienuose. Prienuose tai jau atrodė jau su geru saizu, gerai skilsais, jau neblogas žaidėjas, jau įdomus variantas, net buvo kažkokių gandų, kad ir likrytas kažką žvalgosi tave, gal nesižvalgo, bet apie Prienus. Netradicinis sezonas. Prasidėjo gal ir ok, bet gruodį atvyksta bolų šeiminėlį. Praėjo kiek čia 4 metai nuo to laiko, kaip prisimeni žinę, kad bolai atvyksta, nes čia jau kaip žemės drebėjimas buvo ne tik Lietuvoje, visam pasaulyje. Nu, mes tą žinę tai kaip priėmėmės. Tiesiog buvo metas, sunkus metas tuo metu gruodžio mėnesį. Finansiškai klubas jau toks buvo ant išlikimo ribos, galim sakyti. Mes irgi žaidėjai tiesiog buvom gruodžio mėno, o tuo metu berods buvom gavę gal pusę algos tą sezoną. Niekas nesikeičia per 4 metus Prienuose lygiai tos pasiečiai. Iš tikrųjų, jo, ir mes žaidėjai taip, nu, mes gan ramiai suregavom, kad čia, nu, bolo, okay, jau neatvažiuoja, to dėmesio bus, bet kas su klubu bus, ar kaip klubui tam, ir čia, ar mes... ištrauksim tą sezoną ar neištrauksim, kaip čia su jais bus. Mes gan pozityviai žvelgėm į tą atvažiavimą, nes įsivaizdavom, kad pritrauks dėmesio, padės klubui. Nežinom, kiek jie padės mums laimėt varžybas, bet tiesiog nusprendėm. Klubas klausė mūsų, kaip jūs reaguojat. Nu, mes tokie, nu, pozityviai iš tikrųjų ir galutinis variantas buvo, kad jie yra atvažiavo ir tada užsisuko visą. Krusėlė. Visas mechanizmas, jo. Taip, ir pinigų atvežė. Čia finansinis aspektas tikriausiai vienintelis teigiamas dalykas šitoje istorijoje. Tu sakai, kad teigiamai žiūrėjot, gal ne visi teigiamai žiūrėjot. Nežinau, Tomas Dimšė, gan atvirai pasakė. Jis ir nepasirašė tam dokumentui, kad galėtų būti fišuojamas realybės šou. Tu easy pasirašėjai, tau tiko tas momentas, kad būsi matomas, nežinau, pasaulyniai auditorijai, kad tave filmuos per treniruotės rungtynės, tave rodys per teliką, per realybės šou kažkokią prizmę, tau tinka šitas variantas. Nu, nebuvo tas, kad aš buvau labai už ar labai prieš, bet aš tame kažko labai blogo neižvelgiau. Nes mes, sakau, pradžioj, sakau, mes visi žiūrėjom gan pozityviai, tik vėliau pasimatė jų to realybės šou tikslai ir jų pačių tikslai čia atvažiavus. Mhm. Tai, sakau, dar tuo metu gal dabar būčiau kitaip nusprendęs, bet tuo metu galvoju, kad nu, nieko gal čia blogo tokio ir nebus. Mhm. Koks keisčiausias dalykas buvo, kalbant apie bolų šeiminą, kai tu prisimeni? Na, iš tikrųjų, gal keisčiausias, nu, visur visada juos seka kažkas. Jie atrodo, kad, nu, jie nėra tokie atsipalaidavę, jie nesijaučia savim, aš nežinau, ar čia kai kada gal tos kameros jiem maišydavo, sakau, būtų tokiais paprastesniais žmonėm, ar sunku buvo pasakyti. Iš tikrųjų, mes, kai jų nebuvo matėm tik iš kart var tame visame katile. Ten viso to burbulo, tai nu, buvo įdomu, iš tikrųjų, savotiškai įdomu, savotiškai keista, tai mums užtruko laiko, kol mes įpratom prie viso to, kad čia reikės vidury sezono draugiškas varžybas žaisti, reikės jiem padėti rinktą statistiką, kad jie atrodytų, nežinau, rinktų to skaičių savo įdomius, tokius didelius, kad čia visiems, o jie čia atvažiavę, rodo rezultatus, viskas gerai, tobulėja, nu, vis buvo keista ir įdomu. Jo, iš šona buvo irgi įdomu stebėti visą šitą dalyką. Aš tikiu. Atsimenu rungtynės Vilniuje prieš rytą, Labela Bolas, gal ten vieną iš 9 trajakų savo dar tuo metimu labai stumint nuo krūtinės, bet buvo Grajus su Žalgiriu, kuris tenai 3 iš eilės sumetė. Ir Šaras sakė, mes prieš tokius metimus nesikinsim, nes ten paskutinis praktiškai nuo vidurio linijos buvo. Kalbant apie tą trijulę, Lavaras, Lamelo, Liandželo, čia net nėra, ko gero, ko klausti, net nepalaiko ryšio ir ten kaip jie išdūmė iš Lietuvos, su to viskas ir baigėsi su tą akimirką, ne, tarp jūsų bendravimo. Taip, jie išvažiavo ir viskas nurūgo. Nežinau, kaip kiti, bet netikiu, kad kažkas dar palaikys. Jo, iš šono žiūrint, atrodė, kad Liandželo yra toksai žemiškiausias iš tos trijulės vyrukas. Ar gali patvirtinti ar paneigti? Nu, kaip pasakyti, aš manau, gal kiek jis žemiškiausias ar ne, bet jis tiesiog gal suprato, kad jis turi gal to talento mažiausiai iš visų trijų ir kad jam reikia tiesiog nuleis galvą ir juodai dirbti, kad kažko pasiekti, ir jis tiesiog atvažiavęs norėjo pasinaudoto šansų, kad ir koks jis bebūtų čia. Ar Lietuva, ar kita šalis, kokia lyga, nesvarbu, bet jis tiesiog norėjo žaisti. Mhm.
Ar Ir jis būtum. visai kitaip žvelgia į visą tą. Jo, jis rinko po 14 taškų ir nebuvo taip blogai, kalbant apie jį. Jis ten Šiauliuose ir gal pergalę ištraukė, aišku, biški savanaudiškas žaidimas, biški per daug ant savęs tą kaldrą tempė, bet nebuvo taip blogai, kaip kalbant apie Lamelą, tarkim. Lamela tuo metu atrodė labai perspektyvus, talentingas, bet naudos tuo metu dar buvo mažai, lyg pametęs galvą, viščiukas paaikščia bėgiojo, bet šiaip ar būtum patikėjęs, kad Lamela Polas bus rūkė vėjer, kad bus jau toks žaidėjas NBA lygoje čia po kiek, po 4-3 metų nuo jūsų bendro žaidimo? Nu, kad jis potencialą turi, tai čia abejonių nekėlė, vis tiek jo tie tokie platus judesiai, amplitudės didelės, pasitikėjimas, tai beribis savim. Ir nežinau, man tai buvo klausimas vienintelis su juo profesionalumu. Ar jis sugebės tapti tuo tokiu profesionalu ir ar tas va, darbo etika jo pasikeis. Jeigu ne, tai aš manau, aš tikrai sakau, kad jisai, nu, darbo etika nepasikeitus, iš jo nieko nebus, bet aš manau, kad ta pradžia Prienuose, sunki pradžia, sakykime, kai jis pamatė, ko reikia, kaip viskas vyksta ir kaip profesionaliam krepšinė viskas sukasi, jam, man atrodo, buvo geras spyris į užpakalį, kad jis suprato, jeigu aš va, toliau taip va, atsipalaidavęs būsiu, nevertinsiu to, ką turiu, tą savo talentą jisai liks va, ir sėdės čia, man atrodo, jam tas buvo toks stimulas, kad reikia geriau dirbti. Ir eit žygiuo toliau, o ne likt, sakykim, kuris atvažiavo į Prienus, sakykim, kurie jiems, aš tikiu, buvo šokas. Mhm. Na, čia pagrindinės raudonosios vėliavėlės buvo ir NBA skautų tuose raportuose, kad darbo etika, požiūris ir gynyba. Tie trys buvo esminiai momentai, aš nežinau, ar kas kiek pasikeitė, bet akivaizdu, kad jisai žyba ir čia dar tas potencialas yra dar didesnis, negu ką jis dabar rodo. Dar kūnas tik tai bręsta. O šiaip, jūs turėt kokių nors bendrų vakarienių Prienuose su bolais, ar bolai būdavo tik tai su jumis kartu rūbiniai treniruotėse rungtynėse ir patoje į rezidenciją Vytauto Birštone, ar kur tenai ir uždaras gyvenimas? Nu, mes turėjom ten kelias bendras vakarienės, bet labai sunkiai su jais į kontaktą buvo sueiti iš tikrųjų. Jie vis tiek matosi, kad atvažiavę čia, nežinau, man pasirodė, kad atvažiavo šaupas ir nekiek tobulėt, nes su jais, sakau, tą kontaktą sunku buvo suėti jam, sakau, sakai vieną, jiems atrodo visai kitaip. Tengiamės juos jungti tą komandinį žaidimą, jam atrodo, kad reikia jiems viską traukti save, nu, traukti visą komandą paskui save, nors tuo metu dar jie tikrai to negalėjo daryti ir tas buvo sunku suėti buvo su ta pati kryptim dirbti. Mhm. Kaip aš minėjau, Prienuose tai man pasirodė kaip solidus žaidėjas, dar toks X faktorius, bet jau buvo tų įdomių bliksnių ir akivaizdu, kad ne aš vienas pastebėjau, atėjo permės pasiūlymas, dabar treneris Nikolajus Mazurs, Latvijos, kaip atsirado permės variantas pas tave? Aš iš tikrųjų vat, irgi baigiau sezoną Prienuose, per daug negalvojau, vėl pradėjau sportuoti, ruošiau naujam sezonui, nežinau, kuris bus. Tiesiog dirbu kaip ir realiai kiekvieną vasarą ir kol, nežinau, agentas buvo paskambino ir sakė, yra variantas iš Rusijos, iš vieningos lygos komandos. Ir nu, man iš kartas kažkaip, nežinau, imponavo, kai žinai, kad ten yra 2-3 Eurolygos klubai, 2 Eurocupo komandos. Realiai pati lyga tikrai nu, solidi, antra geriausia lyga, kaip daug kas sako, Europoje. Tai man tas buvo iškart noras, čia gali būti įdomu ir reikėjim šitą variantą ir bandyti savo tenai. Gal net ir pirma lyga, nes Ispanija, man atrodo, tokia biškai pasilpnėjus ir pinigai šiek tiek mažesnė. Ir nemanau, kad iš gero gyvenimo toks lietuvių kiekis taip stipriai išaugo Ispanijos lygų, nes truputėlį jinai pakrito, bet čia mano nuomonė. Tavo pirmas sezonas neblogas buvo Permiai 12,2 taško, 5 reboundai, pusantro asisto, 14 naudingumo, jau labai staigiai pradėjo rodyti gerą žaidimą Permiai. Bet komanda buvo, tu buvai vienintelis lietuvis pirmą sezoną, ne? Nieko kito nebuvo. Ir kaip tau naujienos, kad atvyksta tiek lietuvių į Permę, kai tu jau tenai sėdi, apsipratęs, lauki jų ir visi treneriai, Adas Iškevičius, čia turėjo labai stipriai tą upą pakelti tokias žinios. Ne, čia buvo kas be ko, aišku, iškart aš supratau, kad jau kiti metai bus rimti ir mes tiesiog bandysim jau tikslai visai kiti bus atvažiavus treneriui Kazį Maksvyčiui, Adui prisijungus, tai visam treneriui štabui iš lietuvių. Tai iškart buvo ta mintis, kad mes jau
bandysim kažkur taikytis į play-offus, į tą pusę jau, o ne kaip pirmą sezoną nebuvo tokių tikslų. Bent iš klubo pusės nebuvo užbrėžtų, kad mes būtinai turim būti play-offuose, mes turim, nu, tikslas buvo į play-offus patekti. Bet visi suprato biudžeto galimybės tuo metu pirmą sezoną, mūsų buvo visai kitas biudžetas. Ir aš jau kai pamačiau, kad atvyksta Maksvytis treneris, Adas prisijungė, legionierius vienas kitas, įdomus Lorenzo. Prisijungė per mūsų Lorenzo. Lorenzo atvažiavo jis kiek vėliau. Jis antrams? Lorenzo atvažiavo jis gal antrą mėnesį tą sezoną. Mes jau turėjom kaip ir, mes pradėjom ruošti sezonai, ten sluošėm keletą draugiškų varžybų ir Lorenzo atvažiavo jau. Taip, jis pakeitė kažką, ne? Jis pakeitė kažkokį žaidėją. Mes traumuotą Tony Karą, buvo jaunas amerikietis, ir jisai nesusitvarkė su traumom ir galiausiai jo vietą atvažiavo Lorenzo. Mhm. Jis ir kitą turėtų įdomų legionierių, ar netą Moltry, kurio domėjęs įtin rytas. Irgi, man atrodo, pakankamai spalvinga asmenybė, pakankamai išskirtinis gal legionierius tavo karjerui, ar ne, nepriskirtum prie tų įdomesnių variantų, ką tu matėjai per savo karjerą? Nu, talento prasme, tai dominuojantis buvo, jis buvo pirmą sezoną žaidė už Talino Kalio ir jau ten matėsi, kad jis išeina aikštę per 20 minučių suverčia 20 taškų. Uh-huh. Talento prasme polime praktiškai nesustabdomas. VTB lygio atrodė pirmą sezoną, kad jo neįmanoma sustabdyti. Nes ir metimas geras, ir judesiai, ir atletiškas, nu, tiesiog įspūdingi buvo. Buvo mūsų lygos naudingiausias žaidėjas. Ar pritarė tai minčiai Donaldo Kairio, kad LKL toks žaidėjas po 20 taškų galėtų rengti? Aš pritarčiau, jo, pritarčiau tai minčiai. Jo, tai, bet žaidėjas, kuris labai talentingas, bet kuris gali save pakeisti žaidimo metu, kuris gali gynyboje pasilisėti. Buvo tokių kitokių momentų, buvo užklasinės veiklos, aš nežinau, kiek tu gal ir negali čia visko atkleisti, bet kiek velnių priedės yra Arnetas Moltry. Nu, jis buvo, sakau, savotiškas aikštį nesustabdomas už aikštelės toksai su savais minusiukais, kaip pasakyti, toksai, ja. Per tavo karjerą buvo tokių įdomių variantų, Bolai, ar netas Moltry, Prancūzijoje yra buvę kokių išskirtinių personažų? Ne, iš tikrųjų Prancūzijoje žinau, kad nepapuolė niekas iš tokių, nes ten nežinau. Mūsų komandai nebuvo tokių, sakau, buvo surinkti legionieriai, kurie tikrai buvo komandiniai tokie. Mhm. Man papuolė mano komanda. Ja. Pirmas sezonas su lietuviais Permėj, tau jau antras sezonas, jis buvo puikus šiaip. Jums labai nepasisekė, kad anksčiau laiko pasibaigė dėl COVID pandemijos. Jūs ten galėjot dar su triukšmu ir užbaigti sezoną. Ir iš principo jūs turėjot žaisti čempionų lygoje, tik tai aš nesupratau, kaip ten tiksliai išreikiavo tas komandas pagal kokį principą. Jūs lik ir buvo šešti tuo metu prieš pasibaigiant sezoną, prieš nutraukiant sezoną, ne? Bet iš jūsų galiausiai atėmė čempionų lygos vietą. Tuo metu jie skaičiavo procentaliai, kuri pergalių pralaimėjimo procentų, kas yra pas ką geresnis procentas, tas aukščiau. Ir mes tuo metu buvom penktojo vietoje. Už mūsų buvo ir Zenitas buvo už mūsų, ir Nižnai buvo už mūsų. Bet kadangi mes buvom sužaidę mažiau varžybų, jas pradėjo skaičiuoti kažkaip pergalių taškais, bendrais taškais. Ir kas daugiau sužaidė varžybų, tai automatiškai aukščiau buvo. Uh-huh. Tokia labai keista skaičiavimo, aišku, metodika, bet tas va mus nustumė į 8 vietą, nors mes turėjom 2 rungtynės ar 3 rungtynės atsargoje prieš sustabdymą, prieš visas kitas ekipas. Taip, o iš kur čia atėmė pirmą vietą? Ir Chimku tuo metu jie pirmi buvo, kaip ir logiška manyti, kad jiems galima duoti titulą, bet nusprendė neduoti niekam galiausiai, ne? Ar CSKA paskelbė čempionų? Niekam. Tiesiog rėmėsi Europos tų turnyrų padalino vietas pagal dar praėjusį metų sezoną. Mhm. Nu, bet ir išlėjai tiek daug prakaito, tiek lietuvių yra sekasi gerai ir taip bakt viskas baigėsi. Kiek parkių, kiek nervų yra? Ar tu reaguoji šiaip iš savęs? Nu, aš girdėjau, kad tai yra ramus žmogus šiaip iš savęs, bet va tokiose situacijose išlėki ramus, ar tai suerzina stipriai? Ne, nu, tai kas daug erzina, iš tikrųjų daug įdėjom darbo po naujų metų, buvom tikrai labai geroj formoje, aš sakyčiau, ir radom savo žaidimą. Praktiškai po naujų metų laimėjom viską išskyrus vienintelės varžybas namie prie Zenitą, kaip pralaimėjom gal vienu tašku ar dviem. Realiai laimėjom viską tais naujaisiais jau metais ir kai sustabdė, tikrai buvo žiauriai apmaudu, kad sustabdė mus tokioje jau ant bangos, sakykime, tuo momentu.
Eigirdai, kaip pasikeičia gyvenimas Permėje, kai atvyksta 5 lietuviai? Sezonas be lietuvių ir sezonas su lietuviais. Kaip visas, ne tik darbinis procesas, bet šiaip gyvenimas off the court už aikštelės ribų? Nu kaip, tiesiog pasikeičia, sakyčiau, tas laiko leidimas. Realiai yra ir su ko pašnekėti, ir savo kalbą pabendraujo. Prieš tai būdavo tik tis bandai laužyti savo pirmais metais sunkia tą rusų kalbą. Angliškai ten sakau, daug šnekiai, sakau, daug bendrauju tada tiesiog namuose. Pats per technologijas, per telefonu, čia Skype'ai susakys, su tėvais susiskambinė ten ar ne. O tada jau sakau, nu mes vis tiek daugiau laikį praleisdam su Adu, to Žiavo Lorenzo, kadangi Latvijos Marekas Mėjeris buvo pusiau lietuvis, mes sakydam, nu, tai mes tokie jau siek legionieriai, jie kartu stengiasi daugiau ryšį palaikyti. Lorenzo irgi jis tiek metų žaidęs Lietuvoje, jis irgi kaip lietuvis viską žino, kas Lietuvoje vyksta, seka vis dar ir daug bendrų temų razdam. Atsirado asmeninis vairuotojas, didžiulis pliusas, 2 metus jau nebereikia kurti automobilio, visur tave vežioja iš taško A, taško B. Čia labai geras pliusas. O šiaip Adas, kaip žaidėjas, pakankamai aiškus, jau gal 32 jam berods metai, viskas aišku, toksai skoreris, pirma, antra pozicija, metikas geras, asmenybė kokia, ką gali papasakoti apie Adą, ką supratai apie Adą per tuos 2 metus? Supratau, Adas, kad jis yra savim pasitinkytis, tikrai savim pasitinkytis žmogus ir kad ir ką jis bedarytų, jis nori, va, sakau, iš kiekvienos situacijos išpešti, kas geriausia. Ką jis bedarytų, jis nori visada, kad būtų viskas geriausias variantas. Tai jis, sakau, toks, gal neatsakyčiau, kažkiek perfekcionistas jis šiek tiek gal, bet jis, jeigu kažką daro, tai jis nori daryti geriausių įmanomų variantų. Ir jisai gal toks kaip mentorius šiek tiek, ar man tiesiog pasirodė, bet aš kaip susidariau vaizdą, kad jis tave nemažai yra pušinęs į priekį, kad Eigirdai, tu gali būti geresnis, tu privalai būti geresnis, tu turi duomenis, kokių nieks neturi. Nėra tos pusės, kad jisai motyvuoti moka šalia esančius, sutelkti gal tikslui. Ne, nu kaip, mes, sakau, jis daug kalbėjo, daug jis, sakau, man jis padėjo ir, kaip pasakyti, atvažiavus tais patrimas, vis tiek jis jau buvo matęs tiek su rinktinė, tiek su savo klubai žaidęs solidžiuose lygose. Ir jis tas situacijas, kai kurias mes apšnekėdavom ir sakau, jisai tikrai duodavo patarimą, aš nieko. Dėl to labai irgi sakau, džiaugiuos, kad jis atvažiavo, nes iš jo irgi sakau, nemažai išmokau, kiek jis man irgi, sakėjim, kaip pušino kažkiek tame dasidėjo, kad aš vis tengiuosi vis dar šiek tiek daugiau, dar kažkur dasidėjo, dar ten kažką. Ir taip žiūriu galutiniam variantui, jau vis geriau. Sakė, kad jaučiatės kaip namuose, Adas, interviu man, kad Permė šiaip krepšinio miestas, jam primena Kauną, sakė, ne vienam užsienio mieste jis nesijautė taip kaip namuose, kaip jaučiasi Permėje, kad labai, labai primena Kauną tas miestas. Nemažai lietuvių, bet reikia ir pakalbėti apie Kazį, kaip pokalbis su Permės žaidėju ir nebus pokalbio apie Kazį. Džiaugiatės, kai Permė jo neišleido į Žalgirį rinktinę, kad bus su jumis, ar liūdėjat labiau už Kazį? Nu, iš tikrųjų, kaip pasakytas, buvo dviejopas jausmas. Gaila buvo, kad jo į rinktinę nepaėmė kaip trenerio, bet mes žinom, jeigu vat, išvažiuos į rinktinę, tai čia neaišku, kas čia bus su mumis, su Permės klubu. Taip savotiškai buvo toks kaip ir gaila, kad neišleido, tada iš dalies ir gerai, nes mes žinom, kad čia pas mus liks, galėsim toliau tęs darbus, viską, ką pradėjom, Kokia geriausia yra? Kokia geriausia Kazės savybė? Kuo tau šitas treneris labiausiai imponuoja? Nu, kad Kazys, jisai tikrai dėl visko pergyvena ir tikrai žiauriai nori laimėti, bet kokiu atveju, sakau, jisai kiekvienas rungtynės jisai susikaupęs iš tikrųjų, nu, atiduoda visą save, net gali matyti per varžybas emocijos, viskas veržiasi, jam pro kraštus tas leidas raudonas. Jisai stresi, bet nu, jis vis tiek žiauriai nori kartu laimėti su visą komandą ir pasiektą pergalę kiekvienose varžybose. Jo, esu matęs ne kartą raudoną Kazio veidą. Mes metus laiko dirbom Klaipėdos Neptūne, turime ryšį. Šiaip fantastiškas žmogus, nežinau, ir jis kaip specialistas, ir kaip asmeninės savybės šiaip tokios yra, kurias vertos pagarbos asmeninės savybės. Ir dabar praėjęs sezonas. Nesigavo toks, gal kaip norėtumėt, gale pabirėjo žaidėjai, Adas pabirėjo, Lorenzo pabirėjo.
Bet pradėkime nuo pradžių. Pergalė prieš Maskvos CSKA tau mielesnė, ar tas grajus prieš Lokomotyvą, kur 32 taškai ir 37 nulygumo balai, kas arčiau širdies tau? Ne, tikrai prieš CSKA. Nes realiai, nu, nežinau, kiek pasitaiko tokių varžybų, kai jau atrodo jos, nu, tikrai pralaimėtus ir realiai varžovai kontroliuoja rungtynės totaliai. Ir tada mes pradedam, nežinau, viską pataikyti, jie pradeda prames, mes susiginam, sukovojam kamuolius ir tiesiog artėjam iki tie, kad valiamim metimų laimim varžybos. Nu, čia buvo kol kas įspūdingiausias, greičiausiai varžybos mano karjerą, kur taip teko sudalyvauti. Ir dar tas varžybas laimi ne prieš bet ką, bet prieš tokią komandą. Vis dėlto Eurolygos čempionai daug kartiniai ir sunku patikėti, kad, nu, sakau, baigėsi varžybos, mes dar sunkiai patikėjom, ką mes čia padarėm. Iš tikrųjų, per 4 minutės atžaidėm vos ne gal 18 taškų. Taip, taip. Kažkas tokio, tai prieš CSKA, Mega Sport arenai. Maksimui Grigorjevui visi kartu nepastatėt kokią statulos prie Permės arenos? Buvo kalbų, bet, man atrodo, dar laukiam sezoną pabaigos. Tai čia yra komandinė prasme įspūdingiausia pergalė tavo karjerai, taip? Ar kažkas... Taip. Manyčiau, aišku, jaunesniam amžiui buvo tas laimėtas NKL finalo ketvirtas. Tuo metu buvo ten tos varžybos prieš Alytaus Dzūkiją, kai mes laimėjom irgi atsilikinėjom po 2 kelnių 16 taškų, dar tada Rokas Giedraitis kartu buvo, ten mūsų buvo įdomi komandėlė. Nacionalinė lygai, tas buvo, tos varžybos, tas finalas buvo. O CSKA dabar kas be kojo. Eigirdai, palauk, jaunimo rinktinės, tai esi praleidęs, ko gero, ne? Kaip kalbėjom, kad late bloomeris ir nepatekdavo į radarą. Ar esi buvęs užsikabinęs iš kurios rinktinės? Aš buvau 18-mečių ir 20-mečių stovyklose, bet ten iki galo, galutinį dvyliktuką neprasibrojo. Ir pastebėjau konkurentų puslapyje, kurių negaliu minėti pavadinimo, gimimo vieta Šilutė. Tai Radviliškis ar Šilutė? Aš gimiau Šilutį, bet ten praleidau tik vaikystį 5-6 metus ir jau, sakykime, tą mokyklą, kai pradėjau eiti, aš jau gyvenau Radviliškį, persikėjau Radviliškį. Radviliškį, žinai, išilgai, puikiai galėtum aprodyti žmonėms Radviliškį, galėtum nuvesti žmonės į automobilių garsiausią vietą, ne, įsigyti automobilį būdavo. Mašinų turgus, yra mašinų turgus. Taip. Radviliškis nedidelis miestas, bet ten, sakau, šiuo metu labai gerai atsinaujinęs yra susitvarkęs. Pailgas toksai miestas, man atrodo, ne, aš iš pavyzdžio važiuodavau į Šiaulius ir toks labai lievas vienas ir fotoaparatas, ne vieną kartą yra nufotkinę mane labai prastoj vietoj. Ten, jeigu atsipavadęs važiuoji, tai jau būsi prigautas. Jo, kur atrodo, kad gali biškį greičiau važiuoti, ten tik tai 50. Tai apie komandinės pergalės pakalbėjom, bet apie asmeninis geriausias karjeros pasirodymas nesutinki, kad prieš Loko. 32 taškai, labai daug per Mindaugą Kuzminską, užsikūręs buvo, visi sėdė, vienintelis Eigirdas juda polime. Nėra geriausias iš asmeninės perspektyvos, mašas. Iš asmeninės perspektyvos, jo, sakai, nu, aišku, tas mašas buvo geriausias. Bet čia tas mašas ir susidėjo, kaip tu sakai, kad jau mums buvo keltas varžybų iš eilės, komanda tokia buvo pasėdusi, o aš jaučiau jūs pakankamai gerai ir sukrito tie pirmi metimai ir užsikūrė visas. Tai kas čia suveikė tas ribajus iš Partizano restorano? Čia gal suveikė tas bendras, kaip pasakyti, tas toksai kūno palaikymas, geros kūno būklės palaikymas. Aš visada patreniruotęs ten skiriu 15-20 iki pusę valandos laiko, ką noriu pasidaryti, turiu savo programą. Ir tas palaikymas, sakyčiau, fizinės būklės man padėjo atsilaikyti per tą varžybų maratoną, kas papuolė tuo metu. Turi pliusas. Nes tiesiog susidėjo viskas į vieną. Taip, atsiprašau, kad pertraukiu. Turi pliusą kitam sezonui su Perme. Ar mes galim būti ramus, kad pamatysime Eigirdą Žukauską kitą sezoną Parmoje, ar čia dar yra kažkokių klaustukų? Nu, yra variantas, kad galiu palikti klubą iki, jau čia nedaug laiko liko iki tam tikros datos. Už tam tikrą sumą. Taip, už tam tikrą sumą, bet greičiausiai manau, kad kitais metais būsiu vėl pirkti. Aišku, gali pasikeisti, nežinia, kad nežinai, bet viskas rypsi link to.
Kiek dažnai per dieną skrolinį krepšinio naujienas, laukdamas apie Kazį Maksvytį naujienų, kažkokių čia buvo išlindę Patro Prometėjas, Europos taurė, Kazys svarstė, atmetė, bet dėl Parmos susitarimo dar nėra, nežinau, biudžetas nepatvirtintas, galbūt tas finansinis klausimas bus greitai išspręstas, bet ar Kazys bus su jumis kitą sezoną, tu dėl to ramus esi ar šiek tiek nerimauji? Šiaip nesu ramus, kad Kazys bus kitą sezoną su mumis, nes irgi va, tai paskaitai galvoja, ar čia kas čia stringa, kas ne taip, vis peržiūrėtas naujienas. Bet... Jau liepas vidurys, kaip ir reikėtų trenerį turėti. Bet jo, reikėtų, bet sakau, tas sunkiai visa rinka juda taip, kad per daug nepergyveni. Aš girdėjau, kad ir kitas lietuvis dar gali prisijungti prie jūsų, bet gal neminėsiu vardą ir pavardės, nes čia... Tik kalbas vyksta, pirma ir treneris turi būti patvirtintas, bet kas tau leidžia manyti, kad kitą sezoną Parma gali turėti gerą sezoną? Geresnį už šį ar praeitą? Aš manau, kad jeigu brandolys liks treneris, pridėsim tų detalių, tų žaidėjų su tam tikrom savybėm, kovo mums truko praeitais metais, manau, sezonas turėtų būti geresnis nei praeitas. Aš kalbėjau. Man atrodo, pamatė per praeitą sezoną, ko mums truko, tiek trenerių štabas, pamatė tiek klubo valdžia, sakykime, pamatė, ko va, mums reikėjo, va, ko truko praeitą sezoną. Ir jeigu jie va, pat pasipildys tai žaidėjais, kurie įneštą trūkstamą indėlį, mano sezonas bus solidus. Aš kaip kalbėjau su Adu, ir Adas atvirai tą patį pasakė, ir Kazys pasiavo atvirai, kad tokia nuotaika pas jūs, kad va šitas sezonas gali būti lik ir paskutinis jums, bet jis gali visiems praverti duris į plačius vandenis. Ir Adas sakė, kad norėtų iššokti top 4 Rusijos klubą, nes gerai įsitvirtinęs jaučiasi toj rinkoje, pažįsta rinką. Kazys, nu, nėra ką kalbėti, buvo Žalgiris, buvo rinktinė ir tų pasiūlymai augti tikriausiai ir bus, ir jis jau galbūt ir privalo augti aukštyn. Ar tu sutinki su tokiu mąstymu, kad va šitas sezonas gali būti tas jums, kur less dance toksai per mylėtuviams? Na, aš manau, kad visi supranta, kad jau pabuvom vieni metai, buvo antri metai ir va jau dabar reikia griebti jauti žrogų. Ir įspausti viską, kas įmanoma, kad, kaip pasakyti, gal, nežinau, čia vaizdžiai atnešti šventį į Permę ir tiesiog, nu, nežinau, ar čia skambiai užbaigti, bet turėtą tokį sezoną, kurį atsimintų, išliktų atmintį. Taip. Siekis būtų toks. Tai būtų, jūs žaisite Europoje, kokiam turnyre kitą sezoną busit iššūkę toj turėjai Euro Challenge? Mes gavom FIBA čempionų lygos atranką. Aha. Ir pakankamai stipri komanda, kad galite iššokti į turnyrą ir dar paspurdėti. Ten, ten bus reikalų praeitą atranką, bet žiūrėsim, ką surinksim ir kovosim, bandysim, kaip ir nieko čia iš tikrųjų. Niekas nesikeičia, prasideda sezonas, nori, sakau, išpešti iš jo ko daugiau. Jeigu turim šansą patekti į čempionų lygą, tai darysim viską, kad ten patekti. Kas būtų šventė Parmai? Rezultatas? Vis tiek, VTB jūs nelaimėsit, ko gero. Sunku suvokti, kad serijai galėtumėt veikti CSKA, bet patekimas į top 4 į pusfinalį būtų jau super rezultatas. Patekimas į pusfinalį jau būtų super, iš tikrųjų. Kas be ko, aišku, ir ta reguliaraus sezono, bet tikėkime, kad virusas ir, sakykime, tas COVID-as ten per daug nemaišys ateinantį sezoną ir galėsim jį sužaist pilnai ir aišku, ta reguliarų sezoną vieta, kas be ko duos savo. Nes nuo to priklauso, koks gausi varžovas. Jo. Iš kart pirmame tarpe. Aš galvojau, kad nėra viruso permiai. Rusijoje nėra viruso permiai. Čia man tokia naujiena pasakė. Nu, ten, sakau, toks lengvesnė forma. Lengvesnė forma. Šiaip, tu turėjai persirktą, ne? Nes jūs beveik visi buvote iškrytę, išskyrus Kazį ir dar kažką, gal du žmonės ar trys, sakė, nesirgo permiai. Kazys nesirgo ir berods Gintaras irgi nesirgo. Kadžiulis. Taip. Aha. Ir kaip tau lengvai? Lengva forma? Buvo ta viena diena tokia sunkesnė, tikrai, neslėpsiu, buvo tokia ir ta temperatūra, ir silpnumas, ir galvos vaigos, kuris ta vieną dieną atrodo pasikankinai, bet kitą dieną jau geriau, ir trečią dieną aš jau jaučiausi pakankamai tikrai gerai, atrodo jau galėjai treniruotis. Dar turime apie kokias 10 minučių, kaip tarėmės prieš podcastą, kad truks iki valandos. Man įdomus tavo požiūris į save. Kaip tu galvoji tavo stipriausia pusė kaip krepšinių, kur tavo silpniausia pusė, kurią tu labai norėtum pastiprinti ar gali taip įvardinti? Nu, mano stipriausia pusė, tai manau gal
tas bendras toks, kaip pasakyti, išginėjau, kas išlygė tas aikštės matymas mano pozicijai. Tas kamulio dalinimasis, gal pasas, sakykime, tas užbaigimas, tiek galiu ten stovint ant 45, sakykime, gavęs kamulio, galiu ir tą tritaškį pataikyti, ir gali prasiveršti iki galo, na, atiduoti kažkam pasą. Kas be ko, trečioji pozicija pritraukia dėmesį daug daugiau ant pausto, žaidžiant apačioje ant uselio. Daugumoje atveju, realiai jau rungtynių pradžioje ten turimis mečią. Tai, sakau, priklauso, ar mes ten, sakau, akcentuojam, norim išnaudoti, ar kažkur ieškom kitų galimybių polimė gynyboje. Čia iš polimo pusės, sakykime. Aš manau, tokie mano pliusai. Pamiršai paminėti itin dregną metimą. Metimas tavo techniškai labai gražus ir tai atsispindi procentas. Aš manau, kad tai yra, irgi yra stiprybė pagal tavo poziciją ir sudėjimą. Nu, manau, jo, sutinku, metimas ir pliusas. O silpnybė, kas tau nepatinka, kalbant apie tavo žaidimą? Aš manau, kad dar, sakau, galėčiau tą kūną sustiprinti labiau, kojas dar kažkiek geriau. Monstras, jis ir šiaip esi monstras, bet dar nepakankamai gerai jauties dėl savo kūno. Tai Adas sakė, kad stipriausias krepšininkas, kokį yra tekęs žaisti, ir tu sakė, kad nori dar pastiprinti kūną. Nu, aš sakau, aš man visada tas norisi dar kažkiek geriau, jeigu yra gerai, norisi dar kažkiek geriau. Tai aš vis tik kiek įmanoma dar geriau tą kūną, kad vas spėtum gynybui su mažesniais už save, kad galėčiau, jeigu mane stumė į ketvirtą poziciją, kad jokių problemų nekiltų gintis prieš gynėjus. Sakykim, kad būtų, niekas net negalvotų, susikeičiam, kad čia nereikia ieškoti mismečių toj pozicijų. Siekis tai yra toks. Jo. Nes paustė galėtų stovėti jau pagal savo. Ne, paustė tai nėra problemų. Nėra problemų paustė. Išnekėjau su kitais lietuviais VTB lygos, ne tik tavo komandos draugais, tai jie sakė, kad labai įdomus žaidėjas ir net galim sakyti, kad auga įdomus žaidėjas, nors keista vartuo terminą auga, kai tau 29 metai, bet kur tavo žvilgsnis ateity, ką norėtum dar nuveikti per savo krepšininko karjerą, kur būtų logiška iššokti po dar vieną sezoną Permėj, nežinau, sunku tikėtis vietos gal tenai CSKA, Zenit ir Unix Eurolygos klubuose, kur tas legionieriaus vietas užima jau super krepšininkai, bet ar tas kitas kelias turėtų būti Europos taurė, jeigu be traumų, jeigu sezonas sėkmingas? Aš manau, kad jo, iš tikrųjų dirbu vis tiek. Nežinau, kiek įdėti darbo ir siekėmybė tai yra kuo aukščiau. Tiek spėsi, bet kad pažvelgus atgal, sakykime, po dar kelių metų, jau žvelgiant ten vėl, kad aš savį jaučiau, kad aš padariau viską, ką įmanoma buvo, kad va pasiekčiau, būčiau ten, kur esu, kur norėjau, kad išnaudojau savo potencialą, ar tai bus ten Europos taurė, ar Eurolyga, laikas parodys, iš tikrųjų, per daug nemastau į priekį, bet sezonas po sezono, manau, kad viskas po truputį juda gerą linkmę, o kur tai nuves, parodys laikas artimiausią sezoną. Tau 30 sukaks, tau gimtadienis birželį šiaip, ne? Taip, birželį. Visai neseniai buvo, blamba, jeigu tu iššoksi Eurolygą, būdamas 30 plus, čia bus fantastinė istorija, čia reiks ir apdainuoti, ir aferkti, ir filmus, ir knygas statyti, ir viską padaryti. Ar turi krepšininką, pagal kurį projektuoji savo žaidimą, ar yra krepšininkas, nežinau, kurį seki, kur matai savo žaidimo profilį kažkokį? Šiuo metu gal taip, kad į kažką labai ten lygiuotumės nėra. Aš kai buvau gal jaunesniam amžiui dar, kai tik pradėjai krepšinį, tai labai vat, man imponavo Macijausko, Šiškausko ir Esikevičių žaidimas. Čia tu ryto fanas buvai, ne? Tu ryto fanas buvai, kad taip šiną. Seniau tikrai buvau ryto fanas, dar tais laikais, kai buvo ten Erikas Elijotas, Frederikas Galsas, tai senais ryto geriausiai laikais tikrai atvažiavęs į Vilnių. Tas buvo žiauriai, rytas imponavo. Dabar kažkaip jau tą žiūri, sakykime, vertinė kitaip dabar viską. Nėra tas, kad labai čia irgi palaikė Žalgirį rytą ar ten dar kitą komandą, bet tiesiog jau žiūriu, kai lietuvojasi, žiūriu tiesiog, kad kokybiškas krepšinis būtų. Tas yra labiausiai įdomiausia, kad būtų intriga kažkur tai varžymuose. Jo. Tai dabar nebėra tokio žaidimo, ne? Žaidėjo, kurį galėtum žiūrėti, tai va, aš galiu būti kaip vis, nežinau, kaip Tarnikė Šengelijoje, aišku, jis kosmosas, jis vienas geriausias sunkių kraštų Europoje, ten pagrindinis Gruzijos krepšininkas, CSKA super žvaigždė, bet ar negali lygiuotis į jį, tarkim, imti kažką, žiūrėti į jo žaidimo įrašus, bandyti pasisavinti kažkokius epizodus?
Taip, iš tikrųjų, realiai tu dabar, kai sakai, aš seniau gal negalvodau, bet pasakau, dabar va, yra tu gal panašumus, tu turnikė šengėlė, aišku, bet, kad taip sakau, kažką įlygiuočiausi, bet nėra taip, gal tiesiog va, dirbi daugiau, kur žinai, kad galėtum save realizuoti. Tai aš įsivaizduoju, tie va, žaidimai laupaustę, judesėjai, va, žiūriu, kurie žaidėjai ką naudoja ir stengiuosi va, pritaikyti treniruotėse, va, išbandyti tą patį. Tos judesius kartuot ir žiūrėt, ar tau išeina, ir kaip jau, ant kiek įtikinamai tu darai, kaip daro tie žaidėjai, sakykime, vieną kitą judesį. Yeah. Bet tiesiog bandai pridėti ekstra, tu vadinamą, tokių skilų įgūdžių, sakykime, per vasarą, ko neturėjai prieš tai, kad va, 2, 3, 4 kokius naujus įgūdžius, naujus judesius, ko dar praeitam sezone nebuvo matę, sakykime, to varžovai. Jo. Yeah. Jo, jo, jo. Nėra ribų tobulėjimui. Man tai kalniečiai 35, jis 35 bus už poros mėnesių ir jisai interviu man duodamas sako, tu net ir tokiam amžiui gali kažką daryti. Yra momentų, ties ko tu silpnėjai natūraliai, nes tu sensti, bet yra dalykų, ties ko tu visą laiką gali dar pagerinti. Ar tam pataikymas, ar kamuolio varymosi technika, silpnaja, stiprėja ranka. Tai aš linkiu tau nesustoti su tokiu požiūriu, manau, tik tai... Dangus yra ryba ir yra lubos. Šiaip džiugiuosi, tai yra mūsų pirmas toksai akis į akį pokalbis. Turėjom porą pašnekesių telefonų, tai malonu susipažinti ir tikiuosi, kad žiūrovams buvo įdomu su tavim susipažinti. Aš tikiu, kad jie dar vis ryškiau tave matys, tavo taba lyga, nors jis yra antra ar pirma pagal stiprumą, bet jinai Lietuvoje nėra tiek sekama, nėra tiek matomas rungtynės ir dėmesio galiai trūksta, reikia tave pamatyti, žinai, Europos taurėje, reikia po tokiam tariškiškesniam šviesom, kad jau tas lietuvis ir galėtų įsitikinti, ant kiek čia yra žveris ne tik pagal savo fiziškumą, bet ir pagal patį krepšinį. Šiaip sėkmės, jei girdai, ačiū, kad apsilankėjai. Ir tam kartui čia buvo krepšinio laida Pick and Rollas, bus galite stebėti 15 minučių rytų platformose, bei Podbean ir Spotify paskiruose. Iki kito karto, ačiū, kad žiūrėjote. Dėkui. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.